Hello, girls and guys. My name is Darko, and you must subscribe this channel. Thank you. Vieną karščiausių naktų turbūt. Apskritai, kiek teko miegoti, koksai 28-29 laipsnį turbūt buvo naktį. Labai nepakrito temperatūra, vėjo irgi beveik nebuvo. O pas mane palapinės viršus nenusiema, kad liktų tik tais tinkliukas, nes lankai neriasi į tentą išorinį ir prie tento kabinasi tinkliukai. Tai vadinasi, jeigu išorę nuėmu, automatiškai visas tinkliukas, vidinė dalis palapinės sukrentant manęs, nėra formos. Tai ką, nusirengiau pilnai. Nu ir viskas, tikėjausi užmigti, įsikišau su kamštukus, nes uodai erzino per tinkliuką, bando įskristi vidų ir sukeria tokį triukšmą. Tai įsikišau su kamštukus ir užmigau galiausiai. Pusė septynių prabudau nuo karščio ir viskas, susipakavau. Hebra dar guli, nors aš neįsivaizduoju, kaip jie gali gulėti. Ir va, dabar atėjome kažkokią koplytėlės teritoriją, kadangi čia akmuo. Ten akmens dar visai normaliai ta vėsuma laikosi. Nes šiaip pavėsi kažkur miške, tai nelabai padeda. Dar šiandien turėtų būti apie 38 laipsniai, kažkas tai tokio. Paskui šeštadienį krenta iki 32, tai jau kažkas vis. Ate bažnytėlė, kad suteikį pavėsi. Hebrytė pavalgė dar šešėlį bažnyčios. Dabar lekiam į kotorą tiesiai. Užsibukinom vieną kambariuką. Nes kempingo aplinkui nėra. Tos ne yra, bet per toli. Hebra nori ir miestą patirnėti, pavaikščioti, tai teks pačią miestę apsistoti. Adres jūra, įlankėlė. Nusprendėm pirmą atlėkti išsimaudyti prieš bookingą. Dabar užsibukinom namą, ne namą, tą apartamentus. Žmonių nemažai. Visgi penktadienis. Covidas visiškai nesijaučia. Jokių kaukių, nieko. Bet turbūt dabar toks pat vaizdas, o gal dar netankesnis ir Lietuvoje yra, ne? Pas jūs ten pajūriuose. Tai čia tas pats irgi. Vanduo turbūt šiltesnis negu Baltijos jūros. Nežinau, einu dabar iššokti. Saulė biškį pasislėpė, tai smagiau, ne taip degina, bet žodžiu, pastovus prakaitavimas visą laiką yra. Tai manau, teks susitaikyti ir čia bus šitos kelionės vienas iš tų dalykų, kad pastoviai prakaituosim ar važiuojant, ar nevažiuojant, ar vaikštant, ar sėdint. Turbūt visą laiką prakaituosim, nes dabar dar tik tais Liepos, o Birželio pabaigo dar laukia visą Liepą. O šalis tikrai ne pačios šalčiausios. Albanija, Kosovas, Makedonija,
Rumunija, Bulgarija, visos jos karštos, visur čia nais karšto, tai reikia susitaikyti su prakaitavimu, čia nieko nepakeisi turbūt. Einu pūkštelsiu. Nu ką, įsimaudžiau, pasipliškenau vanduo, tikrai geras. Gali būti valandų valandas. Nerbatėlė, kaip mes namaudėmės to įlankoj, bet super šiaip. Visi susėdom, nes nuvarino gultų. Sakė, gultas kainuoja 30 eurų. Jeigu suskėčiu. Jeigu suskėčiu. Bet mūsų ir buvo suskėčiu. Ne, mūsų, nes mūsų kitam iškai toliau tam zoną, tai 15. Mūsų 15. Tai žodžiu, nuvijo, kaip lietuvaičius. Galvom geriau pavalgyti. Jo. Atneš jiems toj pizzą. Aš atspėkit, kokia čia žuvis. Aš kiek esu visur restorane bandęs, ieškojęs. Kas liečia žuvis, visą laiką būdo koksai tunas, upėtakis, lašiša, ne kas nors tokio labiau egzotiškesnio. Bet niekad nesu matęs kardžuvės, jo. Čianais yra angliškai swordfish, pamačiau tą pavadinimą iš šuneskiai po laikų, galvoju, reikia pabandyti paragauti, niekad nesuragavęs. Karžuvės kepsnys, 350 gramų su bulvėm, purė, su špinatais ir citrina. Bon apetito. Jo, 100 gramų 4,5 euro, taip parašyto. Pasveriam. Bet tas pardavėjas iškart sako, bet kepsnys tai 350 gramų. Nu, okay, gerai, gerai galvoju. Atrodo, didžiulį gerai. Tas pats kepsnys toks įdomus. Ne? Gali kaulų neturėtų būti. Kaip steigą valgai būtų, ne? Kaip skani mėsa, net nežinau į ką, pamašiausia. Gal kažkiek karoso neša, kažkiek. Bet ne per sausą, skani iškepęs. Turi to tokio šlapumo. Reikia dar biškį citrinytės pasispausti. Updeitas. 12 eurų, šeimininė pica, tai kaip ant kranto, paplūdimio, sakykime, nebloga kaina. Kiek mano ignelio būtų Palangoje šeimininė? Jau, tai taip pat tikrai 20 eurų, galėjau taip prie kranto važiuoti, pat jūrą. Nu jo, nes čia krantas, va matosi, paplūdimys. Eik, tai jaučiu, gali būti ir 2-5. Nu, ne, gal tai ne, bet... Sunku pasakyti, aš nežinau, kokios kainos ten pajūri pas mus. Taip, ne, jau. Kada buvau. Hello, my friends and guys, this is MTV Crib. Tai įsinovom kambariuką, butuką, dviem naktim. Iš viso sumokėjome 70 eurų, plus mokesčiai už valymą ir panašiai. Tai 78 eurai už dvi naktis. Taigi, čia mūsų meilės guolis, tiksliau Ryčio ir Ignelio. Toliau einame į pagrindinį kambarį turbūt. Nepavydo. Be pavydo senų, o Ryčiui ir Ignui bus artimiausiai pasiekimo šitas kambarys. Vonia, tūlikas, dušas, kaip ir viskas ok, turėtų veikti, dar netestam, tiesiog sakom. Einam į dabar dar šustresnį kambarį, solo. Mano ir Renaldo, dvi lovytės atskiros, mes neapnarkėm. Bet bus įstumtas. Ir turime oro kondicionierių, tai bandysime su juo atšaldyti visą butą.
Ir... Atšaldyt bandysit kaitrą tarp jūsų. Ir būto pažyba, ir šitos visos vietos pažyba. Follow me. Basiniukas, gultai, polisis ir panorama. Panorama į miestą su kalnais. Tai manau, atostogauti apie. Kadangi žiauriai karšta, 38 laipsniai ant pavėsio, tai ant saulės nežinau koksai 25, 27, tai bandysime čia nais praleisti dvi naktis. Ir savaitgalį atvės, tai iki 31. Tai tada ant saulės gal bus 36 kokie, nu žodžiu, mažiau 40, nes dabar yra kosmosas, visi sudegę, suprakaitavę. Tai, nežinau, turi komentarų? Jokių komentarų, pas nieką. Atidė basiną, varo. Visi mirė, sušlapę, suprakaitavę. Ieškom vieno buto, pasirodo ne miesto centre. O nuvežė už miesto 6 km, tai čia sako bukinimo klaida, tenais appsas kitaip rodo, bla bla bla. O mūsų buvo ta idėja, kad mes galėtume tiesiai iš namų eiti pėstute į miestą ir pėstute grįžti, o ne 6 km važiuoti, kas yra ten 15 ar 20 minučių per kamščius ir serpantinus. Ir tunelį. Ir tunelį. Tai hebra ant tiek sukaito, ieškojant buto, kad net va, reikia jau gaivinimo. Tai tiek žinių, šoka maudytis. Bulbos, paprikėlė, dar bulbos. Ten du sluoksniai bulbų. No dead. Kainelio sakė priekį gamino, kad nereikėjo. Į ateitį. Okay. Nu, pavalgėm, pavakarenevom. Kas nusimaudė, kas informacijos prieškojo. Dabar mūsų keliai įsiskiria. Renaldo dar eina šiais informacijos, o mes traukėm biškį miestą pasidaryti, kaip kas. Šiandien ko to yra gero yra, tai ačiū, kad buvot, kada grįšim, nežinau, šiandien, gal parveš, kada parveš, taksas. Arba padėt. Nu, aš alkoholio nevartoju, tai su jūgo visą laiką galiu suvežti, žodžiu, čiau.